Jei labai gausios mėnesinės, tai reiškia, kad yra hormonų disbalansas, ar yra būdų padėti natūraliai gyvenimo būdas, mityba, papildai? Tai čia apie gausias menstruacijas šį kartą. Na, gausios menstruacijos priežastys yra įvairios. Pradedant nuo hormoninių priežasčių, pavyzdžiui, paauglėm, pirmosios mėnesinės gali būti gausios dėl vadinamų anovuliacinių ciklų. Taip pat vyresnio amžiaus moterim arba net ir merginom, kokių 20-26 metų, kartais mes randam kitų lygų, tokių kaip endometrimo polipas, tai yra polipas gimdoje, galim rasti miomą. Kai kurios moteris turi skydliaukės ligas. Todėl jeigu yra gausios mėnesinės, ką reiškia gausios mėnesinės? Kad reikia bent vieną dieną keisti įklotą, dažniau nei kas 2 valandos, taip, nes pratekės, ne dėl higienos. Taip. Arba jeigu naktį, po nakties reikia paklodę plauti. Uh-huh. Arba jeigu mažėja hemoglobinas, žemas feritinas, mes galvojam, kad jos tai moteriai per gausios. Ir reikėtų kreiptis vis dėlto į ginekologą, nustatyti priežastį. Uh-huh. Ir ginekologas atlikęs echoskopiją, galbūt arba atvyksta moteris su šeimos gydytojo kraujo tyrimus, arba ginekologas paskiria, jis gali patart konkrečiai moteriai, ką daryti. Jeigu yra hormonų disbalansas, taip, tik tais, tam tikrą gyvensenos būdų mes galim bandyti tą disbalansą koreguoti. Yra pastebėta, kad estrogenų perteklių pamažina, jeigu nėra viršsvorio, jeigu yra pakankamas fizinis krūvis, vartojimas daržovių, omega-3, rekomenduojama 0,5 kg šviežių vaisių ir daržovių per dieną pagal Pasaulio sveikatos organizaciją suvartoti. Ir vengiant per daug raudonos mėsos, per daug greitų angliavandenių, greito maisto, mes galim tikėtis pareguliuoti hormonų pusiausvyrą. Uh-huh. Bet ne visada tai išsprendžia taip visas problemas. Todėl, nu, vis tiek, aš kaip gydytoja sakau, diagnostika pirmoji vietoj, o po to jau galim tartis, ar mums reikalingi vaistai, ar mes, nu, galim kažką bandyti su vaistais ir gyvensiną taip keisti. Taip, taip, supratau.